Sveiki, aš esu Ramūnas. O aš esu Augustinas. Ir mes susirinkome prie Vagutų, kur vyksta studentų priėmimai. Na ir dabar mes ruošiamės pakalbinti keletą jaunųjų studentų. Ir norime sužinoti, ko jie tikisi iš savo studijų, iš Vagutų ir ką sieks gyvenime ateityje. Tai kaip jums sekas, kaip nuotaikos? Puikiai. Tai kokia specialybė įstoja? Į mechatroniką ir robotiką. O tu? Aš aplinkos apsaugos inžinerija. Į fundamentalių mokslo fakultetą, multimedijų ir kompiuterių dizainą. Kodėl pasirinkai būtent šią specialybę ir kodėl būtent Vagutų? Nes jinai yra geriausia ir šis universitetas yra geriausias. Patarė. Kas patarė? Patarė pusės yra. Pusės yra. Reiškia labai gera pusės yra. Kodėl tu pasirinkai? Man irgi patarė sesę, bet šiaip tai nu, to specialybė, bet mums perspektyvi yra. Ir šiaip manau, kad nu, patiks mano aplinka, patinka viskas. Man irgi sakė perspektyvą. Tai papasakai, ko tikėsi savo studijų, ko tikėsi iš Vagutų? Tikiuosi gerų lektorių. Tikiuosi, kad bus lengviau mokytis, negu visi sako. Tikrai, nes tikrai bijau to. Bet jo, nusijėkia kažkaip tikrai. Tikiuosi, kad tapsiu geriausia specialistė ir tikiuosi labai gerai praleisti laiką. Išmokti kažką naujo. Ta specialistas geras bent jau. O kaip galvojat, ką veiks baigęs savo specialybę? Ja, aš tai prižiūrėsiu aparatus ir... Prižiūrės aparatus. Visi turi svajonę, aišku, tai būtų visai fainai, kad Google įsitrint, bet čia būtų jau tikrai 10 metų bėgę, tai tikrai toli. Būtų visai fainai ir patikti Barclay'ų, ir visi mes tikrai žinom. Nu, norisi tiesiog kažkokį darbą, kuris atitiktų tam tikras normas, aišku, pinigai ir... Svarbiausia patikti. Jo, pomėgti. Tai tiksliai nežinau iš tikrųjų ko, bet manau, kad būsiu tiesiog gerą specialistą, tada pažiūrėsiu, kaip čia viskas gaus. Ačiū jums labai. Ačiū. Kultūros ir pilietiškumo iniciatyva. 25 metai live. Tačiau jisai po to pasakė, tu ką, nesugebi, negali, nu ir tada iš karto aš išsivežiu, nu, kaip negaliu, nu, paimu ir padarė.